su jumis žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Labas vakaras, draugai, čia žaidimų balsas per Power Hit Radio. Edgaras, Sigitas ir Dominikas, we are back. How are you doing, guys? Labas. Labas. Gerai. Tamsiai labai nervina, kai atsibundi ir jau temsta. Jo, labai greit temsta. Dominikai, tu kaip niekad šviesus atrodai. Ačiū. Jeigu laukia vis tamsėja, tai tu vis šviesėjai. Aš su šiais plaukais nedaryčiau to judės. Esmė, kad šiandien, kaip visą laiką laidos pradžioje, žaidžiam suktojo Sigito žaidimą. Šiandien bus Sigitas nusprendė... suktojo Sigito kvestas. Yes, tai paaiškink taisyklės, kas čia tokia bus? Pirmiausia pasakysiu taip, turim prizą. Okay. Tai bus vardinis žaidimo balso puodelis, okay, kurį gausi tiesiai į namus ir ant kurio bus užrašytas laimėtojo vardas. Ir mūsų visa tributika. Okay. Tai turit galimybę laimėti žaidimo balso puodelį dar ir su savo vardu. Tai ir galiu patart, kad čia nereiks žinoti jokių žaidimų, tiesiog kad fortūna jums šipsotus. Prašau, galime mes dalyvauti patys? Ne. Tai bičiuliai, lauksime jūsų skambučio numeriu 852-030-290. Paskambinate į studiją ir galit laimėti žaidimų balso puodelį vardinį. Jau dabar laukim skambučio, ne? Žinoma. Alio, su košnekam. Labą dieną. Su košnekam. Vytautai, labas, kaip gyvoji? Gerai. Nu, tai dabar išsitemk ausis ir klausyk suktojo Sigito žaidimo. Čia toks bus intro iš pradžių. Aha. Šio žaidimo tikslas yra pavogti paslaptingą lobį, kuri karalius Variokas saugo palovą savo pilyje. Okay. Mhm. Bet pirmiausia, reikia susikurti savo keliautoją, kaip visuose žaidimuose. Taip. Tai koks šio keliautojo vardas bus? Vytautai, kurk savo keliautojo vardą? Sukurk. Su keliautojo, ką žinu, čia būtent apie žaidimą... Bet kokį vardą pasakyk. Bet kokį vardą pasakyk. Gali ir savo jį nori. Ramūnas. Gerai, Ramūnas. Bus keliautojas Ramūnas. Jūsų nuotykis prasideda laikais, kai viešpatavo galingi karaliai bei dangų valdė galingi drakonai. Mažame taikiame miestelėje Amberėje kilus, audrai sudega veikėjo Ramūno namai ir tvartas. Šis vargšelis netenka niekada, kad galutinai antstoliai visų dėl skolų netimto ir vienos belikusios oškelės baltutės jam reikia paukti karalius lobį. Tad nuotykis prasideda. Okay. Gerai, Ramūnas išvyksta iš savo kaimelio ir turi galimybę kryžkelį pasukti į kairę ir dešinę. Kur jis eina? Kairė ar dešinė? Būtent į dešinę. Į dešinę. Vos tik pasukęs į dešinę, mūsų keliautojas sutinka vogių gaują, kuri nusiteikusi itin agresyviai. Ką daryti? Bėgti ar slėpti krūmuose? Bėgti. Gerai, bėgam. Pabėgęs keliautojas prieina upę. Čia srovė gan stipri, tad reikia nuspręsti kirsti ją brastoje ar keliauti krantu, kol pasieksime tiltą. Ką darom? Pertilt reikia. Vos įžengus į vandenį ir jiem apsėmus užpakalį, Ramūnas supranta, kad srovė yra per stipri ir kad pavykti... Kad pavyktų kirsti upę, tai nelabai išėjęs, bet kelio atgal nebėra, vanduo ima nešti jį vis tolyn tolyn ir galiausiai pasitaiko upės vagoje krioklys, kuris nukrista ir žūna. Game over. Ai, tai... Nepasisekė tau. Ramūniukas mirė, ne? Taip. Ja. Laukiam kitą klausytą. Nu, Ramūnai, ačiū tau, žinok, ačiū tau, iki. 852-030-290, reikia antrojo žaidėjo. Alio? Alio. Su ko šnekam? Augė. Nu, dabar žiūrėk, reikės labai greitai, daug laiko neturim, tai tokį greitą variantą pabandom žaidimą, gerai? Gerai. Nu, bandom. Čia nuo tos vietos, kur jau nebrido per upę, ar geina kartu. Mūsų mylimas veikėjas keliauja krantu, sutinka sėdinti sužeistą apdiviskus į žmogą, kuris prašo 5 auksinių, jūs tik tiek te turite, duodate pinigų ar ne? Ne. Gerai, nėra čia ko dalinti pinigų, pasakė mūsų keliautojas ir nurūksa savo keliais. Po keletos minučių prieina aukštą pilies sieną. Tad reikia nuspręsti lypti sieną ar bandome praslysti pro atvirus vartus. Lysti pro atvirus vartus. Vartai nors ir atviri, bet sargyba visgi labai atidžiai stebi kiekvieną praeivį, visgi padidintas saugumas po 9-11 išpolių. Tad mūsų keliautojas dėja iš karts išaiškinamas dėl savo dentoro plano ir uždaromas 15 metų kalėjimo. Game over! Sorry, 15 metų kalėjimo. Tap sauga šiais laikais. Nu, ačiū tau, iki. Klausykit. Kas lipsieną? Čia jau artėjom. Artėjom link. Dar vienas skambučio reikia, bičiuliai, vis artėjom prie žaidimų pabaigos. Alio. Labas, kokias. Labas, kur plepam? Mantas. Mantai, žaidžiam toliau. Gerai, bus veikės Mantas. Nors sienos akmenis drėgni ir slidus, bet mūsų keliautojas sugeba pasiekti viršų ir tai patenka į pilies teritoriją. Apsimetęs rūmų tarnu, veikėjas patenka į karalius kambarį. Visų žemių valdovas Variokas miega minkštose pataluose. Tai ką daryti? Griebti lobį ir bėgti ar palaukti, kol karalius pabus ir išeis iš kambario? Griebti lobį ir bėgti.
Tai va, mūsų keliautojas čiumpa iš palovos dėžutę ir lobiai jis išsprunka iš rūmų. Pasirodo, tai buvo paprasčiausias, bet tuo pačiu ir genialiausias jo veiksmas, mūsų mylimas gerasis Oškos Baltutės šeimininkas grįžta į savo gimtąjį kaimą ir ten už pavogtus pinigus pasistato namus. Ir taip mūsų mylimas veikėjas gyvena ir ilgai ir laimingai, kol jo į duris nepasibeldė mokesčių inspekcija, nes pinigai iš niekur neatsiranda. Yes, viskas. Taip, bet čia istorija kitai dienai. Sveikinam su lobiu. Sveikinam. Lobis tavo, nepadėk ragelio, papasakosim, kaip galėsi gauti žaidimų balsų lobį. Ačiū tau, iki. Su jumis žaidimų balsas. Žaidimo balsas grįžta į Power Hit Radio, atėjo laikas žaidimo naujienoms. Tarp kitko, žiūri, geras questas buvo. Ačiū. Iš visų suktojo įsigyto žaidimo šitas buvo top notch. Įdėsim įrašas, jeigu ką rašykit komentarus, ar nori daugiau. Taip. Visai įdomu buvo. Ja, kažkada padarysim iš visą laidą, kai tu jokį vieną didžiulį questą darysim. Super, dal super prizą. Pabaigoje laukia naujas... televizorius. Kompiuteris. Ir automobilis. Prie to pačio. Bet reikia dabar grįžti prie naujieno. Tai pirmoji yra Xbox naujienos po X08 renginio Meksiko mieste. Šiaip, gerai, naujienas nėra kažkas ten tokio wow. Tikrai neblogų buvo, bet nebuvo taip, kad sudrebintų pasaulį. Šiaip Xbox'as pasakė, kad turės daug naujų ekskluzyvų. Nu, jie studijų kažkaip nusipirko naujų, aš kiek tinkai. Porą papildomų studijų, tai New Vegas kūrėjus bei Wasteland kūrėjus. Tai šiaip iš tikrųjų geros studijos, kur būtent užsiima RPG žaidimais. Bet iš esmės, man kas labiausiai įstrigo tame renginyje, aš žiūrėjau įrašojo, žmonės ten ėjo iš proto. Nežinau, ką pažadėjo tiem žmonėm, kurie ten buvo viduje, bet ten rimtai visi šokinėjo, rėkė, mes netgi dabar muzikos metu žiūrėjom įrašą. Ten buvo žmonės, kurie tiesiog kažkoks bičas net nusėmė smaikio, kaip mujavo jie viršui. Čia kaip Elisello koncertas. Taip, ten buvo atrodė, kad reivas beveik. Nežinau, tai ta prasme, E3 net nebūna taip hype. Davis specialus ir Red Bull'o žmonės. Žalio Xbox Red Bull'o. Ir kažkas buvo neįtikėtina, bet vienai prie kitaip renginys pats nebuvo kažkas ten tokio. Wow, prisiminas tokias naujienas. Vienas iš tikrųjų toks nedidelis, bet geras. Geriausia naujiena yra Crackdown'as, turbūt. Man ne. Ne? Ne, mes jau Crackdown'o matėm tiek kartų, kad kartais jau tolokai. Bet jie pasakė, kad iš tikrai išleis. Taip, jie tai pasakė. Užbaigė Santa Barbara. Jis, galų gale. O iš tikrųjų, tai man labai patiko naujiena, kad galėsim jau, galim nuo vakar jau žaisti Xbox'o šaudiklės su klaviatūra ir pele. Okay. Ir tartu šaudiklį ir Fortnite'as. Aš vis dar netikiu, kad tai yra patogus reikalas. Aš būtent šiandien galvoju grįžęs pamėginsiu Fortnite'ą sužaisti pelę ir klaviatūrą. Ir būtent pajungsiu kokią pigutę už 4 eurus ant klaviatūrą. Pigiausia ta, kuri man nusipirksiu. Grįžamas akioskę nusipirksiu. Judant toliau, PUBG pagaliau išleidžiamas PlayStation 4 konsolėms nuo gruodžio 7 dienos. Tai yra gerai ar tai yra blogai? Tai yra gerai. Aš manau, kad tai gali netgi prikelti PUBG šiek tiek antram gyvenimui. Jo kaina 30 eurų. Nu, taip, bet... Tokia pat kaina, kaip prieš kiek ten laiko NPC išleidimo dieną. Žaidimas jau nebėra pirmos jaunystės tikrai. Fortnite'as vis dar nemokamas. Vis dar? Vis kol kas. Ir vis daugiau, iš tikrųjų, tu Battle Royale žaidimų, kurie yra nemokami. Aš jau būčiau sakęs, kad čia yra labai gerai, PlayStation'u ir PUBG kartu sudėjus, bet dabar, kai yra Black Ops'ai nauja, tai aš manau, kad PUBG... Na, nežinau, bet bent jau kiek aš su visais draugais, kurie turi PlayStation'ą ir panašiai, jie visi planuoja pirkti, jie labai pasinešiant šito, jie laukia to, nes... Kisti tavo draugai? Tokie žaidimai kaip Black Ops, kurie labai žaidžia. Okay. Sako, man tai patinka, aš noriu daugiau, taip sakant, versijų šito taip, Battle Royale. O ant Xbox, o PUBG yra Xbox Game Pass'e. Kur gali nusipirkti už 1 eurą mėnesiui dabar. Gerai, baigiau apie Xbox'ą kalbėjo. Pamojokim, Mike. Starfield ir Elder Scrolls 6 naudos Fallout 76 varikliuką. Va šitą naujieną tai nervina. Dabar galiu pasakyti, tai tas pas varikliukas, kuris buvo naudojamas Skyrim. 2013 metais. Jūs matėt, kaip atrodo naujas Falloutas? Taip pat kaip ketvirtas. Tai reiškia blogai. Taip. Šiais laikais jau negalim, aš suprantu, gerai, galime nurašyti tai, kad yra online žaidimas. Didžiulis pasaulis, daug žaidėjo, tai reikėjo kažkur kompromisą kažkokį padaryti. Bet nu kažkiekgi galima, nes atrodo visiškai taip pat kaip praeitas Falloutas. Ir ne tik grafinė išvaizda, bet ta prasme, tas varikliukas žinomas dėl savo bugų, klaidų ir panašiai. Tai jis labai, ta prasme, ką aš norėjau pabrėžti, jeigu geras varikliukas, kad ir Quake 3 varikliukas, kuris naudotas 90-kažkelintais, iki šiol Black Ops 4 ant to varikliuko sukasi. Ką reiškia geras varikliukas? O šitas jau nuo pat starto nebuvo geras. Nežinau, man šiaip, aš dar kažkaip dar praeitą laidą norėjau tikėti, kad Falloutas naujas yra visai geras dalykas, nes jie už promino fainą atrodo.
pasaulis, kur daug žaidėjų, multiplayeris. Bet dabar kiek pažiūrėjau tų visokių beta, nežinau, dabar jis išėjo ar ne? Išėjo. Vakar. Aš žiūrėjau tik tai beta versijas, tai... Ir toks ir žaidimas, kai klausia, ar jis išėjęs ar ne? Ja. O kodėl apie Rededa niekas neklausia, ar jis išėjęs ar ne? Nes Rededa. Mes jau pasiėmė visi atostogų, laukia, kol jis išėjo. Taip, taip. Nežinau, aš man atrodo, kad su Falloutu yra kaip... Tai nėra failas. Kad jis yra jis tas tiesiog Falloutas. Yra, kad būtų kažkam, kas aš suprantu, tą pačią technologiją naują sukurti yra labai brangu. Taip. Bet, nu... Nu, aš net nesupykčiau, jeigu iš tiesų jie tiesiog toliau labai stengtųsi pagerinti tą savo, nes jie jau su jie yra patyrę panašiai. Ar naujas geras, ar sulopitas senas? Bet jeigu sulopitas senas gražiai būtų gerai, bet jeigu jie dirbs su tuo pačiu visiškai, jo nepatobulindami daug, tai negerai. Man tai atrodo, jie tokį indrupą padarė tarp to sekančio Fallout'o, kas turėtų būti penktas? Penktas, atrodo. Penktas. Šitas 76. Šitas nesiskaito. Čia toks, žinai, kaip 0,5. Čia tokia, nu, aš tau kaip pro versija kažko. Ir čia ten... galit per, galit. Ne, side questas. Ja, side questas. Iš esmės, tiesiog didžiulis side questas. Tai netikras Falloutas gali šito nepirkt? Nežinau, dabar ruošim irgi apžvalgą, bus matyta dabar. Va, jo. Kalbas apie naujos kartos konsolės, Xbox Scarlett ir PlayStation 5. Xbox vadovas sako, kad jeigu ne 4K ir šiam FPS, tai nėra ko leisti tų naujų konsolių. Pritariu. 100% pritariu. Būtent. Dėl manęs 60 FPS 4K arba 2K 120 FPS. Viskas, ko man reikia. Jeigu, dabar aš irgi neįsivaizduoju, aš labai... Ir jeigu tą paleidžiu už $400 ir panašiai. Gerai, gal truputėlį brangiau jau bus. Tarkim, bent jau, gerai, 600, tarkim. Bet, okei, okay, aš vis tiek sakyčiau, kad jeigu 4K šiam FPS tos konsolės išveš, tai bus nerealu. Jeigu visi žaidimai, tada tikrai taip, nerealu. Nes jeigu jie padarė visą tą dalyką su Xbox One X ir PlayStation 4 taip. Pro, jeigu jie padarė tą tarpinį variantą, kuris jau palaiko ant kai kurių žaidimų 4K, kad jų nauja visiškai konsolė, PlayStation 5, Xbox 2X or something, jeigu jie nepalaikys to, tai bus nusivažiavimas. Aš nenoriu skambėti kaip parsidavėlis, bet jeigu netgi išeistų Xbox Scarlett ir neturės 4K šiam FPS, aš tikrai pirksiu, jeigu PlayStation 5 to neturės. Nes, nu, come on, tai yra tas big step, kur reikia to. Ir jis privalomas. Taip, jeigu to nebus, tai, nu, galima, aš įsivaizduoju, kad jie gali išleisti naujas konsolės tik tai dėl to, kad dar pasidaryti pinigų. Žiūrėkime, šitos konsolės yra gan sėkmingos, bet jos yra Full HD ir 60 FPS. Yeah. Ne, nu, tai ir visiems to trūks. Ir čia buvo labai, man atrodo, didelė klaida jau tą padaryti ir nesugebė to padaryti. Tai kalbant apie metus, numanoma, kad 2020, bet vėlgi čia tikrai gandai. Aš manau, kad tų metų pabaigoje tikrai turėtų pabogai, gauti. Okay, tai 20-21 pati pradžia, kažkas į tą laiką. Manau, kad jau šiais, nu, ateinančiais metais E3 parodoje jau... Turėtų būti anonsuota kažkas. Xbox'as yes. Gali būti dar net anksčiau, nes jie dažnai mėgsta savo atskirą daryti konferenciją. Yes. Patrumbos muzikinės pertraukos grįšim dar su žaidimo naujienom. Suime žaidimo balsas. Žaidimo balsas per Power Hit Radio, grįžtam su žaidimo naujienomis ir toliau tęsim bus išleisti legendinių Command & Conquer ir Command & Conquer Red Alert. Red Alert, jaučiau geras. Art perdirbiniai. Ne perdirbiniai, iš esmės ne remake'ai, o remasteriai. Remasteriai, nu kur? Tai reiškia, bus gera grafika, šiek tiek atnaudinti modeliai ir šiek tiek kitokias mechanikos, bet tai yra klasika, kurią verta visiems išmėginti ir pagaliau jį atrodys normaliai naujai. Yes, galim, gerai, pliusas, nebloga naujiena. Nes čia turėjo iš esmės paskelbti apie naują tos serijos žaidimą, bet to nebuvo, paskelbė apie mobiliesiams įrenginiams skirtą, tai vėl visi buvo, tai čia toks kompensacija. Yes. Naujas Half-Life žaidimas. Bet galit nusirminti ne naujas, ne Half-Life 3. Gal ir naujas. Nu ne. Bet čia gandai. Aš kaip tik šiandien ryte dar žiūrėjau vat, jūsų tą laidą žaidimo naujienų ir nu tikrai čia nebus tas naujas Half-Life'as. Jie pasakė, kad čia bus VR-ui. Taip. Tai pamatys, jie patys kūrė, pasirodo patys wow, kūrė virtualios realybės akinius. Nu tai vat, gerai, čia bus Half-Life'as, bet tik tai skirtas tas pats senas, kur aš... Tai ne... Aš sakyčiau, tai bus vėl side quest'as mūsų vadinimo šitą. Yeah. Čia bus side quest'as tiesiog VR, kas realiai yra nieko gero. Nu, kas gal bus visai įdomu VR naudotojams, žaidėjams, bet tai... Normaliam gameriui tai visiškai nerūpės. Yeah. Neįdomu. Nu, nebent nežinau. Čia kaip Falloutas dabar. Jo, iš esmės, kažkas tokio. Galbūt, gal iš tiesų jie padarys žiauri gerus VR akinius ir žiauri gerą naują žaidimą Half-Life'o, bet ko gero ne. Net jeigu ir tai bus labai, ta prasme, nesveikas žaidimas, taip. Nieks nelabai kalės jo žaisti, nes yes. Ne visi turės tos akinius. Yes. Tęsiant toliau, tai mūsų tokia naujiena šita paskutinė, nu, privers padiskutuoti truputėlį paskelbti yra 6 kandidatai į metų žaidimo vardą. Tai yra Assassin's Creed Odyssey, God of War'as, Red Dead Redemption'as, Marvel'o Spider-Man'as.
Vėl Edgaras man išjungs mikrofoną. Indie žaidimas pavadinimu Celeste ir Monster Hunter World. Mes dar, aišku, pasinikėsime ir apie savo kandidatus. Šitie, kiek čia plokai yra? Šešiai iš viso. Viskas ok, aš tik tai nežinau, kas yra Celeste, žiūrėjau toks indie žaidimas. Jis atrodo smagiai, kažkas tokio indie. Visą laiką tarp metų žaidimo turi būti kažkoks indie. Na, čia kaip buvo su Journey. Kažkas iš Nintendo turi būti, kažkas iš tokie Zeldos ir laimi ten paskui. Bet iš esmės, man atrodo, kad dėl metų žaidimo, nu kaip ir viskas yra aišku. Ja, nėra kitų. Man atrodo, čia įdomiau ne kas pirma, o kas antra. Jo, kas antra vieta. Vat antroji vietoj. Čia, jeigu nežinot, mes apie Red Dead Redemption kalbom, kad pirma vieta. Taip, Red Dead be abejonės pirma vieta, nes, nu, come on. Čia kaip filmas su DiCaprio. Tiesiog jis turi būti geriausias. Let's catch up. Kiek tu perėjai Sigitai Red Dead? Žiūrėjau, 12%. 12%. Aš vis dar antram chapter'e, aš atsiprašau. Taip, aš irgi antram. Ai, nu tai va. Mes lygus nevykeliai. 70. Eik tu savo. Čia gali palyginti žmogų, kuris dirba radijoje ir žmonės, kurie turi gyvenimus. Ei. Esmė tave, kad žinok, aš kai perėjau maždaug pusę žaidimo, tada supratau, kad velnės, jisai pasibaigė. Ir aš pradėjau vykdyti visus absoliučiai sidequestus, kurie tik tai atsiranda. Aš nespecialiai dabar ieškau tų klaustukų, kad tik daryti sidequestus. Nes tu supranti, kad vis dėlto pabaigas čia yra. Nes žaidė atrodo viskas taip, o istorija tęsiasi. O dabar taip prasideda tas jausmas, kad velnės, jis viskas pasibaigs kažkada tuoj. Ir galvoju, ne, aš to nenoriu. Vis gerai, bet mes vėl šnekame per dedą. Čia yra metų žaidimas, paliekam į tenai. Čia vienai par kitaip, no doubt. Antra vieta, aš sakau God of War. Taip. Dabar tada žaidžiam dėl trečios vietos. Ne, bet palaukit, nu gerai, kas antroji vietoj dar galėtų būti vietoj God of War? Ne, tai nėra lygiai verčiai. Iš esmės, jeigu ne Red Dead Redemption'as, tai tikrai God of War'as būtų, bet kadangi nepasisekė jam ir šėjo Red Dead'as, tai tikrai... Godovoras antra vieta, bet garantuota ir tokia žiauriai stipri. Čia dar toks side klausimas, kur yra geresnė grafika? Ant PlayStation'o būtent. Ar ant Red Dead'o, ar ant God of War'o? Nes aš sakau, kad ant God of War'o. Vien dėl to, kad jis yra ekskluzyvas, aš kiek žiūrėjau, ten nu yra gražiau padaryta tikrai. Bet velnės, Red Dead'as žiauriai gerai jis atrodo. Jis open world toks, visiškai atviras visas. Ir ta prasme, tu gali matyti... Ne, tai gerai open world, bet kalbu apie pačią grafiką. Pamirškim, kad tai yra open world. Šiaip labai panašiai iš tiesų. Nes kaip Red Dead'ai veini ir matai tą žemę, tą purvą, kaip vien tai atrodo. Bet ant Xbox'o geriau atrodo Red Dead'as. Ant Xbox X'o, jo. Taip, aš kalbu apie PlayStation'ą tik tai. Gerai, dažniausiai būna ekskluzyva, kad atrodo jie geriau, nes būtent jie skirti toje sistemoje. Taip, būtent. Nu tai ištraukia iš manęs tą frazę. Aš sakyčiau, kad vien šitoj vietoj, kad God of War'as turi kažkokį tokį, žinai, vieną, bet vėlgi, čia tik tai tam, kad jūs įtvirtint antroje vietoj. Aš manau, kad jis tikrai... Antra vieta, aiškiai. Taip. Keliaujam toliau. Va čia prasideda įdomus reikalai. Aš sakau, kas Spider-Man'as. Aš irgi sakau, kas Spider-Man'as. Aš sakau, kad Assassin's Creed'as. Gerai. Nes Assassin's Creed'as man netoli net God of War'o šiaip būtų. Man žiauris stiprusis šiais metais. Ar tu Edgarai žaidėjai Assassin's Creed'o naują? Ne, absoliučiai, man nereikia žaisti. Bet žinai, dėl ko mums nereikia žaisti Assassin's Creed'o, nes mes žaidėm abudu Origins. Ir ten iš esmės yra tas pats. Nu, aš žaidžiau valandą. Aš irgi gal porą. O iš tikrųjų, šiaip, kodėl aš tą sakau, nes aš dabar Assassin's Creed'o nežaidžiau gal pusę mėnesio ir vėl įsijungiu 5 minutės ir vėl noriusi. Ta prasme, taip kečina tas žaidimas. Labai geras. Sakyti, dėl dievo meilės, galima aš tau grįšiu su tavimi į realybę. Tu dabar sakai, kad Assassin's Creed'as, kuris prieš porą metų išleido, kad ten Syndicate buvo, ne Syndicate dar buvo neblogas, kažkoks buvo labai blogas. Unity. Tie žmonės, kurie sukūrė Unity, tu dabar sakai, kad jų naujas žaidimas yra vertas trečios vietos metų žaidimų tope. Manau taip. Nu ne. Nu, tiesiog jis žaidimas žiauri masyvus, žiauri visko daug ir, nu, ta prasme, klaidų aišku yra, taip, bet kur geras, nėra. Jis geras. Bet ne, jis ne geras, jis gan puikus. Jis geras. Tikrai. Man vienas geriausias tikrai šių metų žaidimų. Tikrai. Jis yra tikrai, žinai. Ir žymiai geresnis negu Spider-Man'as man. Nu, ne. Šiaip, aš nežinau, kuo labiau aš pradėjau mąstyti, galvoju, jeigu aš įsijungčiau Assassin's Creed'ą naują, aš kurio gero jį labiau žaisčiau negu žmogų vorą. Ne. Aš taip manau. Nu taip negali būti. Radau savo pritarinti balsą. Nes aš visus Assassin's Creed'us iki Syndicate, buvo paskutinis mano Assassin's Creed'as, kurį visą perėjau ir visą 100% ir visus labai žaidžiau. Gražią istoriją. Mažai bugų. Jis gražiai atrodo. Visas pasaulis. Jie realiai sukūrė kažką neįtikėtino. Jie sukūrė kažką neįtikėtino, bet tai yra žmogaus svoras. Tai yra Assassin's Creed'ai. Nu tai. Čia kaip išleist filmą ta keršytoje iš esmės. Tai tau jis bus top. Tau jis reikia sukurti gerą filmą. Nu tai gerai, Juodoji Pantera filmas yra
nieko vertas pagal mane. Nemačiau. Bet jis, žiūrėk, milijonų milijonus uždirbo, nes jis tiesiog iš tos visatos. Čia irgi tiesiog iš komiksų. Žinai, ir dabar jie ant bangos. Žinai, čia tas pas, bet tu lygini, žiūrėk, čia tokius labai keistas dalykas gaunasi. Assassin's Creed'as, jeigu tai būtų naujas IP, ir jis pirmą kartą išėjo toksai. Aš iškart sakyčiau, kad čia tikrai vertas trečios vietos. O tai kodėl tu būtinai turi atsižvelgti praeitį? Nes, nu... Mes vertinam dabar atskirus žaidimus, ne seriją, ne, aš suprantu, ne istoriją kad mes studijų. Nes tai, bet lygiai taip pat yra su Spider-Man'u. Aš irgi vertinu praeitį, kas buvo. Jo, iš tiesų aš irgi dabar pagalvojau, kad šitie žaidimai jie tiesiog yra geriausi. Žinau, Dominikai žiauri perbėgi per stovyklas. Jie būdu yra patys geriausi savo... Taip sakant, serijos arba to atstovai. Jie yra patys aukščiausi. Bet vienas neturi serijos. Jis turi išdalyti. Jeigu skaičiuosi visus pagal filmus padarytus žaidimus, šis žmogus vorus, žaidimus, su kuriais gali lyginti naują žmogų vorą, tai yra geriausias žmogus voras. Ir Spider-Man'as turėjo ir blogų, ir gerų. Irgi, kaip ir Assassin's Creed'as. Aš sakau, dėl to jie yra labai panašus. Ir man vien dėl to, kad kaip padarytas, kaip žaidimas išbaigtas, ant kiek kokybiškai padarytas, dėl to aš sakau, kad Spider-Man'as. Bet tas Assassin's Creed'as didesnis. Jis žymiai didesnis, jis daugiau ko turi. Assassin's Creed'as didesnis. Sąmonė. Nu, matai, Edgarai, tu pažaistum, galėtum argumentuotai sakyti, kol kas sakai tiesiog iš savo varpinės. Aš žinau, kad Spider-Man'as yra geresnis. Susirinksim kada nors visi prie kokio pleisto ir reikės visiems duosim Sigitui žmogų vorą, tau duosim Assassin's Creed'ą. Tai visai gerai, kad mūsų nuomonės nesutampa. Ta prasme, gerai, tai būdė. Mum atrodo taip. Keliaujam toliau? Kaip toliau nėra kur keliauti jau. Lieka, ten Monster Tom Raideris, Hitmanas, ten Forza. Visai. Kur galima žaidimo balsą pamatyti? Žaidimo balsą galima pamatyti YouTube, žaidimo balsas, Facebook'e žaidimo balsas, tinklavė žaidimo balsas LT, Instagram'e žbalsas jau yra taip. Daugiau ten bus veiklos, bet jau gimdam. Gandai buvo tikri, pasirodo. Žaidimų balsas turi Instagramą. Spėliau, nebuvo, bet dabar yra. Ačiū Dievui. Ačiū, kad atvarėt ir iki kito ketvirtadienio. Iki. Iki. Spider-Man'as trečio vietoj. Suime žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum.